Roma – viena iš žymiausių antikinių civilizacijų, kuri jau net 2 amžiui prieš Kristų jau valdė Viduržemio jūrą. Ji 146 metais prieš Kristų jau galutinai damušė Kartagaviną. Mituose sakoma, jog romėnai jo sostinę apibarstė druska tam, kad žemė ten nebūtų dirbama ir jokia kita civilizacija ten negalėtų būti. Bet mano manymu, tas mitas yra neteisingas. Nes kam sunaikinti savo naujas žemės? Vėliau, po visų laimėtų punų karų, Romos imperializmo banga judėjo rytų linkme. Ten graikams grėsė Sirijos ir Makedonijos armijų bėdos. Graikija išmaldavus romėnų pagalbos gavo jos. O po to, kai romėnai įveikė tiek Makedoniją, tiek Siriją, užėmė visą Graikiją savo ir sujungė visus unikalius Graikijos polius po Romos vėliava. Po šių visų karinių ekspansijų Roma patyrė savo aukso amžių. Skendė šlovėje, niokojo naujas teritorijas ir maudėsi išvoktose turtuose, kurie priklausė nedaugeliui. Romos Respublika atnešė didžiulius turtus savo valdančiai klasiai, patricijams, ir primetė visus sunkumus, mokesčius, karinę tarnybą savo paprastiems valstiečiams, plebėjams. Aristokratija vykdė kone nenutrūkstamo karo politiką. Karas sutikė naujų progų apiplėšti kitų šalių turtus ir pasinaudoti jų žemėmis, kurių stigo pačioje Italijoje. Daugelis smulkių žemės savininkų, kurie buvo šalies ramstis, išmirė šiuose kariniuose žygiuose. Daugumai plebėjų teko net atidirbti 30 metų kaip šauktiniais. Patricijai pasinaudoję šią ištęstinę karinę tarnybą, jų žemės išpirdavo už pigų pinigą. O vėliau grįžę plebėjai iš po karų būdavo nustebę, matydami, jog jų žemės buvo išparduotos ir jie liko bežemiai. Galingi žemvaldžiai tapo nepaprastai turtingi, o vergų skaičių šalyje pasiekė neapskaičiuojamas proporcijas. Tuo tarpu paprasti romėnai kentėjo nuo depopulacijos ir vyrų trūkumo, kurios nualino skurdas, mokesčiai ir karinė tarnyba. Per amžius istorikai Romos visuomenę plebėjus vaizdavo kaip beveidę minią, kuriai terūpi jų pačių kailis. Visą tai sukūrė tokius stereotipus, jog numalšinti visuomenį tai reikia tik cirko ir duonos. O tam, kad Romos visuomenė būtų prižiūrėta, senatas turėjo valdyti virš visų kitų, lyg koks dievas. Vienas iš pirmųjų tokio stereotipo kūrėjų buvo vienas iš žymiausių senatorių ir kalbininkų Ciceronas, kuris būtinai turi pasigirti tuo, kad jis sprendė Katalinos sąmokslą, kurio jis tikrai pats nesukūrė. Šio pono manymu plebėjai yra žmonės, kurie turi įgimtą norą revoliucijoms, maištams, yra neatsargūs, naivūs ir iš prigimties nusiteikę prieš valstybę žmonės. Įdomu kodėl? Kai tavo valstybė tokia. Bet taip nesitęsė ilgai. Po biškį pradėjo žmonės sukilti prieš šią tironiją. Ir vienas iš tokių žmonių buvo Tiberijus Grasus, vienas iš pirmųjų žemės reformatorių. Nors jis buvo aristokratiškos kilmės, bet jo liberali demokratinė mąstysena pradėjo revoliucinį judėjimą Romoje iš pačio vidaus. Daugiau negu 30 mečiai prieš Julijaus Cezario gimimą, Tiberijus jau atkreipinėjo dėmesį į svarbias tuometinės Romos Respublikos problemas, kaip nesąžiningą ir neteisėtą žemės padalijimą. Tad 133 metais prieš Kristų, kai buvo išrinktas į tribūną, jis pradėjo savo revoliucinį įstatymą, pavadinimu Lex Agraria.
Jis po sėkmingų politinių manevrų, laimėjęs plebėjų palaikymą, įvedė šį įstatymą. Šis įstatymas suteikė galimybę plebėjams, ypač kareiviams, atgauti arba gauti jiems pažadėtas arba senai pažadėtas žemės. Bet žinoma, šis įstatymas labai patiko visuomenei. Bet visai Romos aristokratijai, ten visiems Ciceronams, Brutusams ir kitiems, jis nelabai patiko. Nes dabar aristokratija nebeturėjo žemės monopolijos, o tai juos labai erzino. Tad visi patricijai susivienijo ir pradėjo savais būdais bandyti sukiršinti plebėjus ir Tiberijų Grasusą. Jie teigė, jog jis čia nori perimti valdžią, įvesti autokratinį valdymą, jog jis čia blogiukas blogadarys. Bet jiems tai nepavyko. Įdomiausia tai, kad tie patys kaltinimai po šimtmečio bus panaudoti prieš Julijų Cezarį. Tai parodo, jog ta aristokratija nėra jau tokia respubliška. Po ilgesnio, man čia dar pavyko rasti tokį gabaliuką Tiberijaus Grasuso kalbos, tad dabar paskaitysiu, bet suteikčiau jums kokį nors jo įvaizdį. Arba parodyčiau bent gabaliuką jo tikrojo charakterio. Beširdžiai ir benamiai, jie turi pasimti savo žmonas ir šeimas ir eiti keliais kaip elgetos. Jie kovoja ir miršta, kad tarnautų jokiam kitam tikslui, kaip tik gausinti turtingųjų turtą ir malonumus. Jie vadinami pasaulio šeimininkais, bet jie neturi nė žemės gabaliuko, kuris iš tikrųjų būtų jų pačių. Kai kurie šių dienų istorikai Tiberijų Grasusą laiko tokiu provokatorium, tokiu neapgalvotojų revoliucionierium, tarnaujančiui kvailystėms ir neapmąstymams. Bet aš, kaip jau ir turbūt suprantat, nesutinku su tokia mąstysena. Mano manymu, jis darė tai, ką reikia dėl respublikos, dėl paprasto žmogaus. Jis žinojo, kad jis praras turtus, bent jau padarys žmonėms gero. Jo Lex Agraria būtų išsprendusi svarbes Romos problemas – depopulacijos, kapitalo ir darbingumo problemas. Ir daugelį kitų svarbių problemų, su kuriam susidūrė tuometinė Romos Respublika. Bet kadangi oligarchija negalėjo pulti jo įstatymų ir matė, jog jiems nelabai ir pavyks, savo gaiduką nukreipė ant pačio Tiberijaus Grasuso. Vienas iš pagrindinių šio anti-Grasuso judėjimo kūrėjų buvo vienas iš stambiausių žemvaldžių Romos Respublikoje – Publius Nasica. Jis yra žmogus, kurį neapykantą Tiberijui prarijo. Tai bent jau rašo Plutarchas. Tiberijus pajutęs, jog jo dienos yra suskaičiuotos, pradėjo elgtis atsargiau, bet savo Lex Agraria įstatymo neapleido. Kol pagaliau vieno posėdžio metu jis ir 300 jo šalininkų buvo nužudyti, Nasico ir jo šalininkų. Ta diena Romos gatvėmis plaukė geras kraujas, gerų žmonių. Bet taip nutiko. Kai plebėjai sužinojo apie šį incidentą, jie nenurimo. Riaušės kilo per visą Romą. Plebėjai ieškojo Nasicos ir norėjo jam perpjauti jam gerklę. Mūsų tas stambusis žemvaldys supratęs, jog jam negerai bus, jei jis liks Romai, pabėgo. Daugelį metų slapstėsi jis, kol pagaliau, neiškentęs persekiojimo, nusižudė pats. Pergamune, dabartiniai Turkijoje. Tiberijaus gyvenimo darbas, Lex Agraria ir jo pačio gyvybė sukėlė sąmyšį Romos Respublikoje. Patricijai, norėdami nuraminti minią, palaikė žemės reformas, kol po sėkmingų politinių ir teisinių manevrų nuslopino reformas ir su laiku grąžino į senas vėžes. Bet neilgam, nes naujas priešas visiems tiems patricijams netrukus vėl iškils.